bet man įdomu, vat Algimantai, pasižiūrėkit, jeigu tikėt tai to, ką sako ponas Arvidas, tai... Tai jeigu išėna... netikit, aš kitą kartą atnešiu dokumentus. Sakyk, 50 milijonų ištratinta reformai. Viskas pablogėjo, reiškia, žmonėm, tiem neįgaliesiems gyvenimas nepagerėjo, pablogėjo, darbuotojai atleisti, kiti darbuotojai negali prisijungti, patys išėjo, tai sakykit, vat, kokiu, kam apskritai tos reformos vat, tokios vykdomos ir jeigu visiems nuo to tik blogiau, tai kas čia laimėjo iš to? Atsakymą aš jums pateiksiu, bet truputį vėliau, aš turiu neįgalų sūnų po... rimto insulto, jis pusiau buvo paralyžuotas, dabar truputį, dėkui Dievui, truputį vaikšto, bet labai nedaug, tai ten iš vis pusę metų, pavyzdžiui, reikia laukti vaikštynę, kad gauti, ir dar kažkiek damokėti reikia už tą vaikštynę, o aplamai darbuotojai, su kuriais reikia bendrauti, ten dažniau žmona galbūt, aš tai padedu jai, kada jau ten kažką reikia pakrauti, vežti ir panašiai, nes neturiu kantrybės, žinokit, nes ten taip grubiai elgiamasi, kad jeigu neįgalus žmogus ten pats nueitų, tai jisai dar neįgalesnis taptų. Negana to, šita reforma, nu mano sūnus, kaip sakant, mažiausiai jį palėtė, kadangi jisai jau turi iki pensijos jam, dėkui Dievui, tą pašalpą išskirta, bet dabar per šitą reformą jie nušalino medikus labai stipriai. Nu viso šito dalyko anksčiau šeimos gydytojai ruošdavo dokumentus ir būdo labai aišku, tik tie, kad ne visai buvo aišku, kodėl, nu mes vilniečiai tai aišku, bet net iš rajonų turėdavo važiuoti Ševčenkos gatvę į tą komisiją, čia buvo labai neaišku. Tai lyg tai buvo žadama pakeis, padarys, kad protingiau būtų, tai padarė atvirkščiai. Viskas tik sunkiau. Negana to, jie sugalvojo tokį dalyką, tipo socialiniai konsultantai ir panašiai. Praktiškai, jeigu va dabar mūsų nebūtų tėvų, tai va tas vaikas, nu jam jis jau ne vaikas, suaugęs vyras, 50, artėjam, atsitiko nelaimė 43, bet įsivaizduojat, jis praktiškai negali gauti jokios pagalbos, jeigu socialinis darbuotojas netgi ateitų į namus, tai jis ateitų su juo pasikalbėtų, jis nekalba, vienas dalykas, antras dalykas, jis gali nuveiti už jo pinigėlius, nupirk kažką nors. O kad ten ar būtų patvarkyti ar ką, ne, šito net nelaukšiu tokios paslaugos ir panašiai. Ir nedaug dėvę gulintis slaugoje žmogus, pavyzdžiui, jeigu į slaugos namus pakliūti neįmanoma, nors čia dabar pavaldi kitai ministeriai, sveikatos ministeriai tie namai, arba dauguma privatizuoti yra. Ir ten eilės didžiausios yra, plus pavyzdžiui, su šita negalė, kada žmogus yra labai, 90% nusunus neįgalumas yra. Tai žinokit, jam reabilitacinė palaikomai metus priklauso tik 20 dienų, bet kalendorinių, kas įdomiausia, nu, tai išeiginėse nieko nedaro. O visa kita mokėk pinigėlius. Tai gerai, kai mes dar tėvai gyvi ir kažką sugebam, bet pavyzdžiui, 10 dienų, tai mažiausia, už, kad papildomas kursus reabilitacijos, 700 euriukų reikia ir išdėti. Suprantat, situacija šitoje sistemoje yra baisi. Ir aplamai yra žmonės, nu, kaip nurašyti, o jie nesąmonės kalba, kad mes įtrauksim juos į darbo rinką. Nu, kažkoks, suprantat, liaudiškai kalba kažkoks briedą varo. Ir ponia Navickienė buvo svarstoma net į prezidentus Lietuvos. Nu, tai kur taip matyta, kada tokio lygio ministrė atrodo jau likti apsiplunksnavus politikė, bet absoliučiai elementariai neturi jokio žmoniško supratimo atjautos tiem sunkiai sergantiem neįgaliem žmonėm, tai yra nu, amoralumas valstybėje. Tai vat parodo mūsų atsinešimą. Mes įrengėm vienur kitur pandusiukus, pasakėm, kad va čia versininkai turi padaryti ten, žinai, įvažiavimą su vežimuku, bet rezultate, tai tuo viskas ir baigėsi. Jokios integracijos nėra. Dabar tarp kitko plepa apie mokyklas, kad įtrauks į mokymo... Taip, įtrauks. Įtraukiamasis... Įtraukumas bus kažkoks. Kaip tas žodis, nes įtraukumas, kaip čia įtrauksi, kada sveiki vaikai ir labai sergantys vaikai. Ir vėlgi vienas mokytojas, ir kaip tad, o klasiai 25 mokiniai, o iš jų gal pusė neįgaliųjų. Vienas žodžiu, suprantat, baisus... kažkoks chaosas. Tai vat pasakykit... Arvidas pastebėjo.
o pinigėliai plaunami. Tai va dabar aš ką sakiau, pasakysiu, kodėl daroma tos vadinamos pseudo reformos. Pinigų įsisavinimui. Paprasčiausiai aš nesakau, kad jos konkrečiai pavagė ir įsideda į kišenę. Išsimoka įvairiom premijom, įvairiom nereikalingiam etatam. Ir antras dalykas svarbiausias, tai artėjant pabaigai, jau agonija, mato, kad jau jie nebevaldys, reikia susodinti savo publiką. O čia svarbiausias dalykas. Tai agentūra tam ir buvo sukurta. Tai agentūra. Šitą reikia atvarai. Neįgaliųjų teisių, tai agentūra įdarbinti visi savi su gerai. Ir sodinti nesvarbu. Jokių būdų nežiūro profesionalumo, patirties, nuoširdumo, o svarbu, kad yra vat, šitiem ponam prijaučiantis ir dar labai myli ponus Landsbergius. Šito nebijau pasakyti. Tai, reikia tą deklaruoti, Ričardai, ir žinok, pamatysi, tave visur direktoriui skirs. Dar keli pastebėjimai, iš tiesų, ką Algimantas sakė, tai gerai, jeigu tie 50 milijonų būtų skirta neįgaliesiem, tai iš tiesų galima būtų ir vežimėlių problemą spręsti, ir lasdelių, ir visą kitą. Tai čia jau turi, reikia klausti Monikos Navickienės. Kažkada tai artimiausiom dienom grįžta į Ženevos. Tai pasakys, užduoti, kad jūs meluojat, reforma nieko nekainavo. Taigi tai prašoma. Tai o kodėl tada, Ažuolas gali pasakyti. Mes abu melagiai. Ne. Ažuolas yra Seimo narys liudininkas. Kiek prašė Monika Navickienė? 60 milijonų. Tai vat, čia yra faktas, nuo kurio nepabėgsi. Kitas dalykas tai yra, dabar pasižiūrėkim, kurie darbuotojai neįgalumo ir darbingumo nustatymo tarnybos išėjo. Tie, kurie nesitaikstė su korupcija. Nes jeigu pasižiūrėsim STT, ta prasme, rezultatus, tai neįgalumo ir darbingumo nustatymo tarnybai yra viena korumpuočiausių institucijų Lietuvoje. Dabar ministeriaujant Monikai Navickieniai korupcijos reitinguose sėkmingai ir socialinės apsaugos ir darbo ministerija kyla. Tampa viena iš korumpuočiausių ministerijų. Kitas dalykas, kur praktiškai susidūrė su Algimantas dėl sūnaus sveikatos būklės, viskas yra apkarpoma. Ir tarkim, net tos socialinės darbuotojos, kurių tikrai nemaža dalis sąžiningai dirba, bet apkarpomos paslaugų skaičius, valandų skaičius, darbuotojų skaičius, jeigu anksčiau eidavo, tarkim, su paties sūnaus atveju turėjo ateiti dvi darbuotojos, dabar tai liko tik tai viena ir panašiai. Tai viskas yra, ta prasme, naikinama žmonių sąskaita ir paties jautriausių visuomenės. Aš vat klausau ir negaliu suvokti. Raimonda, gal tu gali paaiškinti? Nu, pripažinkim. Dar vienas dalykas, klausimynas, tai kadangi jį privalau užpildyti, tai klausimynas, jeigu anksčiau jis buvo paprastesnis žmogui su negale ir tarkim socialinis darbuotojas atėjęs pa žmogų su negale, na, sėkmingai susidorodavo ten valandos bėgyje, tai dabar reikia 2 ir daugiau valandų. Ir aš jau esu sakęs, aš pasižiūrėjau tą naują į klausimyną, na, į dalį klausimų man būtų sudėtinga atsakyti. Tai ką kalbėti apie žmogų su negaliu?